Fuck. Ai, supratau. God damn it, čia bus sucks. Dup. Dup, dup, dup. Čia kažkaip sieną jaučiu, reikia užsibėgt. The Empire's pinpointed your location. You need to move back. On it. Thanks. Du šimtai kiu. Geimas. Ir seivas. Ačiū tau žaidime. Myliu. Na nieko, čia yra seivas, tai jolo. Kur tu blembo šoki, nu? Kodėl jas neusikabino? Tipo, man nereikia laikyti mygtuko. O, ne, jis raudonas pasidarė, jis keksas. Jis piktas. Mirk, nu. Jesus, kaip mano smūgis atrėmė. Dar viens priejo sudaužyt mane. Nu, taip va, baikit, nu, nesityčiakit iš manęs. De, aš piktas, aš keksas. Suk. Dar jis nemirė. Gal jau mirė. Dabar gerai. Viskas kontroliuojama. Dar kosmetikos. Hey. What was in there? Žinot, ką pasidarom? Holding up okay? Good to hear. Ką tu ką tik padarei? Tu sunaudoji šitą healą? Aš turiu dar du healus. Aš pamiršau, aš visą laiką turėjau healus. Geras. Hey, BD1? Just checking on you. Ir mantis turim biški. O, juodas, kai gerai atrodo. Aš paliekam šitą juodą. Juodas epic atrodo. Gerai, varam toliau tada. Apleksim. Let's go! I found something. What do they know? No mention of Cordova. I don't think the Empire knows he's been here. Then we have the advantage. For now. For now. Bžiup. Bžiup. Parkour masteris esu. Va, aišku, parazitai šitie žiūrkės, nu. Examine. Okay. That's interesting. We're on the right track. Nu jo. Kas toliau? A, va čia dar ir praėjimas, matau. Tai ką, einam tiesiai. Arba čia viskas kaip gražiai atrodo. A, mano nemėgstamiausia dalis. Parkūras. Scan. Šito aš nepajudinsiu, blemo, per didelį. Tai ką tada darom, jeigu šito pajudinti negalim? O, yra laiptai. O, tai. Vaiko. There's a storm up ahead. Something about it crippled the Empire's equipment. I can feel something pulling me there. Kažkokia audra. Follow it. Opa, save us.
Mano mėgstamiausia vieta yra seivas. Checkpointai. Nuo checkpointai iki checkpointo prefis išgyvena. Let's go. Uf. O ne, tik ne šitas. Ai! Išvengiamasis smūgis. Išvengiamasis smūgis. Dar vienas. Profesionalus žudikas. Gal mes tiesiog tepam slideką. Jis pareis čia? Pareis, aišku. Ne! Baik! Ore, kodėl jų trys? Kiek jau gali būt, nu? Tu kai daužaisi, negali išvenginėti. Biški. Dar ta kamera puikioj vietoj. Davai, egzamin greičiau. Another one of these. Wonder if they connect. Jaučiu, bėgam. Kur aš galiu bėgti? Man atrodo, mums tenais reikėjo. Dammit. Ir ten dar vienas yra. Aš galiu pasigydyt. Time for a stim. Hehe, boy! Let's go. Aš profesionalus, vienaragių žudiks, viskas. Naruto run. Už mūsų ir kažkas? Ne. Gerai. Nu, kur mes čia? Tiesiog push, let's go, boy. Kažką negero girdžiu. Čia nėra kokia seiva. Oh my god, negerai. Never seen a storm do that before. Kažkia audra. Yeah, it's incredible. Tai ką mes darom tada? Joink! Ir kas čia? Negalim išjudint? Tu gal gali nuskenuot? Paspaudžiu ant kažką. I believe this to be the earliest Cepho site we've uncovered. Despite my reservations. I can't mes leidžiame žemyn. O ne. Vision shaped the direction of an entire culture. I must understand why. Net mano robotukas įsigandė žiūri. Žiūrėk, slepiasi. Hi BD1. Nebijok. Good to hear. Hey, BD1. Just checking on you. Man patinka šis robotukas. Everything okay, BD1? Ir viskas tau gerai? Sako, viskas gerai. It's massive. And the Empire? No sign of them down here. What about Cordova? Still not sure what I'm supposed to find. He's a little... eccentric? Explore Tomb of Elmar. But he wouldn't send us here for his amusement. Keep an open mind. Kažkur mes čia nuėjom. Čia jaučiu, tik Jedi gali patekti šitą šventyklą. I have no idea kur toliau. Aš jaučiu, gal turėčiau šitą pajudint. Jis taip pat čia turėtų norėdėti, atrodo. Aš jo negaliu išjudint. Negaliu aš jo pastumt nieko. Jaučiu lipu tada čionais laiptais. Did you see that? Ooh, what the fuck is this? O šiaip per šūdas. Koks lygštus. Naruto run.
Nenoriu su to padaru kautis, jei ten blogas. Atrodo labai šlykščiai. Nu, kas toliau? Iški vėjuota. Čia dar vienas tas kaktus suspigliuotas. Skungus. Kas čia per skungai? Man jos daužyt? I have no idea. Ar aš tiesiog galiu juos praeiti, jeigu jų neliesiu, tai ir jie manęs nelies. Shit! Siena bėg. Gerai. Čia te turim protingesnių už mane, ačiū. Fucking kaktusai! Dar vienas rutulys. Kas čia per rutuliai? Doing okay back there, BD1? Better. Per pusę, va. Blamba, dar vienas. Gerai. Visi patenkinti. O ne, dar žiūrėk vienas. Padaužom visokius indus, na, vėdė. Dar vienas rutulys, kiek čia tų rutulių? Gerai, kur čia toliau? Šitos sienos mes nepradaušim. Galim laipėt. Atidarėm skylę. Tai ką dabar galim daryt? O, dabar tas sibuoja. Ai va, pro šoną, jo, ten yra užsilipimas. Gerai. Ne, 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 dar neužkabinom, palaukit. Nice, very nice. O, ačiū dievui, pagaliau. Yes! Jodam į priekį. Pala, mes įėjom pro šitas, ane? Pala, čia rodo žalias duris kažkokias. Va, va, va. Čia ne durys, čia vėjas. Aha, čia gal tai va. Dabar mum reikia gal nupūst va šitą va rutulį į vidurį, ne? Ar kažkas tokio. Ir tada atsirakins koks praėjimas. Blamba, visai nemačiau, kad čia yra. Nes aš tipa susikonfusinau su tuo praėjimu kažkokį. Ha, lama. Ačiū, Ignai, kad apšvietei. Tambo visai nemačiau. Kol aš pastepiu, žinai. Opa. These were using Zephyr meditation rituals. I think they were training force users. Gavom kažkokį tipo... O, dabar galėsim tipo savo jėgą stipriau naudoti ar kažkas tokio, ne? Dabar mūsų jėga stipresnė. Raudona, raudona. Dar yra šitas daiktas. Mes jį galim nustumt. A, dabar viskas aišku. Nustumt. Vo, vo, vo. Gerai. Na, taip ir jodam. Čia dar vienas kamuoliukas. Never seen that before.
What the fuck is this? Hello? Jis netrodo labai draugiškas ir aš nenoriu tenais leistis dabar. Jis labai žiūri į mane. Sako, dar galima užsilipti, ne? A, čia yra užsilipimas. Okay. Make sense. Here we go. Let's go, boys. Štai taip. Mes tyliai nevaikštom. Mes tyliai tikrai nevaikštom. Kujakš visus jūsų indus. Visus jūsų slojnikus šventus ar nešventus. Čia jūsų tėvų pelenai ar kas čia. Veikučiai čia. Girdit kaip aš pareinu. Oi, oi, atsiprašau. Oi, netyčia. Oi, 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 čia. Oi, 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 oi. Nemanau, kad čia peršoksiu, nes vėjas pučia. Ai, nors pučia iš abiejų pusių. O gal tik į vieną. Na, jola. Supratau, taip ir galvau. Bijo manęs indai. Nekenčiu šitų kaktusų. Man tokį bjaurus. Aš tai čia nukrisiu. O, reikia. A, ne į tą pusę. God damn it. Kaip čia dabar? Kėčiau čia šiek tiek vėjuotą. Čia. Čia. Aš taip steniu šitam žaidime. Let's go, baby. Čia užminuota, ne? O čia tai užminuota. Bet jie nepavojingi, jeigu ant jų neusirauni. Guess a lightsaber can't solve everything. Doing okay, BD1? Čia tai tikra puzlė. Tai ką mes tada į priekį lekiam? Šiek šitus. Pamperį užsidėjęs. Žė, juos ištraukė. Išravi kaktusus. Tai ką? Palaukit, Naruto run. Wow, what the fuck? Ai, atauga. Tokių garsų tiks neskleidė visokius. I need some meds, BD1. Ką, let's go. Let's go. Davaitė. Mes be indų garsų niekaip. O ne, čia šitas dėdė. Na šikt, atrodo baisiai. Kaip terminatorius kažkoks. What the fuck is this? I don't like it anymore. Okay, supratau, jisai... Tik tiek pas... Na, tai taip. Taip. Ai, čia dar kaktusai visur. Taip. Ha
Eik, tu savo, koks jis jaupi. Gavai švirkštą. Nu kovėm. Terminatorių. Guardian. Alright. O ten kažkas yra. Negaliu, nesakot. Pala, jeigu pašoksiu, tai... Vais? Ai, va čia galiu. Nice, visai smagiai praėjo, nei kartu nenumirėm. Va, tas gerai. Ką dabar? Naruto! Čia galima biškį. Paskraidį, taip sakant. Gerai, kas čia? Kur mes esam? Aš čia tikrai pasiklysiu, va 100%. Visga žemė. Išminties akmuo. Ai, čia turbūt tas mūsų destinationas, kur mes tarėjom varyt. Indų košmaras. Oh, shit. Baig birėti mane. Oi. Oi, au. Šūdo gabalai. Focus. The Jedi do not seek aggression. O, naujas tutorialas. The Force is there to shield us. The obstacles in your path define the path. What stands in the way becomes the way. Now, try again. Try again. What? Push the ball. Push the ball? Su kuo su RT? Good. Continue. No. Faster now. Complete the test. Stands in the way. O, galiu dabar pushint. I know the way. Did it. Let's go. O, blemba, čia dar vienas šitas dėdė. Saugo. Mano robotukas nuhujerino kažkur. O, robo šitą. Take a look at the detail on this bark. The distinctive striations. It can only be a Rosha tree from Kashyyyk. It's time to call on an old friend. If the Zepho had contact with Kashyyyk, there is a good chance Chieftain Tarful will know about it. Okay. Linksmiausia dalis, ane? Ojoj, ojoj! Dėdė, pasigailėkit. Au! Pala, dar vieną hitą. Pam. Skenuok, kas čia? Find something? Gerai, dabar galiu va tokius pradaužt. Nu tai ką. Šitaip, okei. Ten dar vienas apsauginis. Galiu įsiseivint. Meditate. Dabar reikia grįžti atgal namo į laivą. Supratau. Čia sunkiausia dalis yra man grįžti atgal į laivą. Čia užtruks, tik tiek galiu pasakyti, nes aš neatsimenu, kaip aš čia patekau.
Bet spėjau, tie vartai mum sutrumpins kelią. Galiu tiesiog padaryti šitaip. Ne, jam nepatiko. Galvau, kad užmušiu. Lemba, tu jį sulėtingi. Gerai, aš jau dėl. Nebemoku muštis. Aš galvau, kad šitą žalos padarys kažkiek, arba vapščiai užmuš. Sako, dar vienas galvosakis yra. Galiu aš jį tiesiog praleist. Man nebūtina jokių galvosakių. Nebent tas galvosakis mane atitelins atgal iki laivą. Tada okei. Okay. Rutulį po kairę įstatyt. Jis man atrodo dabar pats įsistatė. Okei. Okay. Nemačiau, blemba, kad čia galima įstatyti. Sakau, aš aklas, okei? Okay? Nu ką, toliau. Jodam į priekį. Nieko nėra. Aš per kambarys tada. Čia matau, yra siena. Okei. Okay. Lipam. Vopcija. Va, dar vienas rutulys. Radom! We found it! Va. Čia. Gerai, ką mes čia turim? Atrodo, mums šitas praėjimas neatsirado. Okay. Skenuot. Scanning again? My friend, this tomb is utterly fascinating. Okay, shortcutas. Trečio rutulio reikia. Jisai va čia kabo. Money count. Ok, poniel. Ola, į kurią dabar pusę? Tenai. Kur čia mums reikia? Kas čia? Aš čia nebuvau? Čia šito, čia galim eksplorinti, čia dar pilna vietų yra visokių, kur galim viskas eko atsirinkti gal, bet jau čia nebūtina. Kur man įstatyti dabar? Ai, va ten yra kelias gerimtai. Ir pats nuredėjo. Jis jau nuredėjo ten į viršų? Ar ne? Aš jį praėjau. Kur ne mano kamuolys.
šūdas. Man reikia sustabdyti, nes kitaip jis perėda per daug. Easy. Va štai taip. Ir... Oba. Vobze, voba. Voba. Bum. Dar čia vienas yra kamuolys. Hello. Hello, hello. Kiek čia tų kamuolių gali būt? Kas toliau? Perėjau žaidimą. Viskas. Ačiū, kad žaidėt. A, supratau. Mums reikia ant šitą užsilipti ir tada pakėlisim. What did you find? The Zephyr went to Kashyyyk. Cordova mentioned someone named Tarful. Ir taip aišku, nes mes buvom prieš tai taip pat nusileidžiam. Ai, mes ir toliau leidžiamės. We have to go to Kashyyyk. Ai, ne, mes kylam. A, tai čia liftas. Aišku, aišku. Cool. Kažkada tai pereisiu, bet lemba, reikės daug bandyti kartu. Yes! Oh, let's fucking go! I'm the best. Kur aš esu? What the fuck is this shit? Bėg! Bėg, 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 bėg. What the fuck? Kidding me, right? Aš pamiršau, kaip muštis. Žiūrėk, koks jis didelis. Kaip aš jį užmušiu? Tiesiog nužudyk mane, aš iš naujo prisikelsiu. Jis labai greitai trenkia. Aš jam galiu viską nukapot. Yes, nugalėjom, easy. Na, problemų. Kas toliau? Ja, čia galima skit open world, nes galima viską eksplorint. Nu, šiek tiek yra elementų, bet jis nėra visiškai. Paskendi į planetą ir tyrinėjai. An imperial officer was trying to hide a relic down here. There was a cave-in. She became trapped and never escaped. Ai, šitą galiu žiūrėti. Okay. O, starova. Matau, čia problemų tikrai turėsim. Jep, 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 jep. Ujaring, ujaring. Can I get some aid? Thanks. Mama, dabar dar tas su savo raketom. Irgi vežėlis. Enemy, enemy! Enemy, enemy! Narutaran! Jis save nusisprogdino, ne?
Ai, ne, jis apačioj, žiūrėk. Ujakšt! Eik, tu galau, kad ore šį nuskinsiu. Pasirodo, ne išėjo. Seer, I'm under an imperial dig site. They got a lot further than we thought. We can't worry about that now. The Empire's identified you as the Jedi from Braca. They're searching for the Mantis as we speak. Can't you move the Mantis? It's too risky to start the engine. Its power discharge will draw their attention immediately. I'll be back as fast as I can. Okay. Nu tai sveikas, sveikas. Ah, shit. Tegu prieina. Kurmi. Man reikia kirst. Ne, ne, ne. Dabai, atgal. Perkaito jo ginklai. Shit. Ne, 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 varyk. Vienas hitas ir is down. Viskas. Let's go, boys. Darykit vartus, krendam iš tos planetus. Davaitė. Ai, dar trooperių yra vidui. Ai, sveikas. Oi, koks tu mielas. Viskas? Atidarysit vartus? Duris. Laiva. O dar čia kažkas yra. Sveiki. Nice work out there, kid. Hey, you got some real moves on you. Just tell me that this visit wasn't for nothing. I found the tomb of a Zepho sage. They definitely use the force. Patikėt, kit, aš čia praėjau belinkėt. No wonder Master Cordova became so obsessed with them. What else did you find? Before they disappeared, the Zepho journeyed to the planet Kashyyyk. Oh. Cordova had a Wookiee friend named Tarful. Maybe we can find him. Kashyyyk, look, things are really bad down there. The Empire's muscling in on those Wookiees big time. So we better get ready for a fight. I think this lifestyle suits you. Fighting that walker seems to have made you more confident. So, how are you holding up? You mean with the Force? Yes, with the Force. I know you said it could be overwhelming. Haven't gotten myself killed yet. Rather not talk about it. Nesakyčiau, kad dar nebuvo tas nieks nužudęs. But more than you realize. Why'd you choose to stop using the Force? When the purge started, and our clone troops turned against us, my Padawan and I took several younglings and we went into hiding. But we didn't last long. Imperial Patrol was about to discover our location, so I tried to lure them away from my Padawan Trilla. She stayed behind with the younglings, but they caught me. And they tortured me. They wanted to know about the others and how many were left, but mostly they wanted to know about Cordova and where he went. But you escaped. Yeah. It was a prison riot. I saw my opportunity and I took it. But they almost broke me. And I am not the same as I was, Cal. Your Padawan. Did she survive? No. But that's why we can't give up. We can't let the sacrifice of those closest to us be for nothing.
Uopcija. Nu ką. Gerai, įveikim. Dabar vėliau keliausim į kitą planetą. Tai kol kas turbūt čia ir užbaigsiu. Va taip, po planetą ir... Jau čia dar iš toje planetoje dar sugrįšim, gal čia dar ir ką veikti turbūt.